Tu nustoji jį mylėti, ar niekada ir nemylėjai gal? Ne, mylėjau. Tai yra kitas žmogus, ne mano demonai, žinai. Ir aš jau palikau juos. Įsivaizduok, tu gyveni su žmogum 7 metus, dirbi kiekvieną dieną ir viską atsiskiri per savaitę ar dvi. Pasiėmau ten savo santaupas, rūbus, išėjau ir jisai sako, mes tiek sukūrėm. Aš sakau, čia nieko nėra. Čia yra tušis burbulas. Kaip susipažinote su dabartiniu savo sužadėtiniu prancūzu Niko? Meilė iš pirmo žvilgsnio, viskas. Visos žvaigždės sukrito, kad tik mes būtume kartu. Yeah.